Labas, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė. Kaip matote, ant mano stalo yra įvairių prekių. Ir iš pavadinimo jau suprantate, kad tos prekės yra iš AliExpress. Aš norėjau atlikti eksperimentą ir pasižiūrėti, ar galima už mažiau nei 2 eurus gauti normalios kokybės prekę namams. Tai aš užsidėjau tokį kainos limitą. Iš tikrųjų, brangiausia prekė kainavo 1,80 € ir turėjau laukti 3 mėnesius, netgi ilgiau, kol visos prekės man ateis. Iš tikrųjų, galvojau, kad kai kurios ir nebeteis, bet turėjau kantrybės ir laukiu ir galiausiai sulaukiu. Nieko nepakavau, kad mano reakcija būtų natūrali, nesuvaidinta, tik va viena prekė buvo tiesiog neįpakuota. Na, matėsi iš karto, kaip jie atrodo. Ir iš viso užsisakiau 11 prekių. Dar nežinau, ką aš su jom darysiu. Paaiškės video pabaigoje, kai pamatysiu, kaip jos atrodo, kokios kokybės. Gal kažką ir sau pasiliksiu, nes šiaip tai man nieko iš tų dalykų nereikėjo, bet maža ką. Gal atiduosiu jums, gal viską atiduosiu, gal po vieną daiktą, dar nežinau. Žodžiu, žiūrėsiu, kaip čia bus ir tada spręsiu video pabaigoje. Aš dabar tiesiog viską išpakuosiu, pasižiūrėsiu, kaip kas atrodo, o po to nufilmuosiu kiekvieną prekę jums iš arčiau, pasakysiu, kiek kuri kainavo. Tai, man atrodo, bus labai įdomus video, pati nekantrauju pradėti, tai pradedam. Tai čia yra toksai kabliukas, pasikabinti ar rankinuką, ar kažką, dramblio formos. Galbūt iš toli jis atrodo kokybiškas, nežinau, bet iš arti matosi, kad jis yra pabraižytas. Jis yra plastikinis, bet man atrodo, jį nupurškus dažais kažkokiais, padarius alia sendintą variantą, visai gerai atrodytų. Tai, žiūrim toliau. Tai yra love ženkliukas, raidės, nežinau kaip čia pavadinti, nu žodžiu, dekoracija. Tikrai nedidelė, nes ko norėti iki 2 eurų, bet man atrodo visai galėtų papuošti, nežinau, kažkokį tai kampelį, kompoziciją, kur yra remelių ar kažko. Galėtų ir jūsų šventę galbūt papuošti, tai šiaip pati prekė, jinai yra gana kokybiška, aš nežinau, iš kokios jį medžiagos. Šiaip visai nieko atrodo, sakyčiau, ganėtinai būtų vykęs pirkinys. Taip, toliau. Čia yra medinis remelis. Čia galima įsidėti ir iš vienos pusės, ir iš kitos pusės kažkokį paveiksliuką. Jis yra labai labai mažas, bet irgi galbūt prie kažkokios jūsų kompozicijos, kur reikia kažkokio dar žemo elemento, ar tiesiog pasidėti ant naktinio staliuko, kažkokią nuotrauką, pakeisti vieną į kitą, tai galbūt visai ir sprendimas. Pats medis yra toks labai natūralus, neapdirbtas, šiurkštus, tai šiaip gal sakyčiau, kad irgi kaip už tokią kainą iki 2 eurų, tai tikrai ganėtinai padarus, normalus pirkinys. Čia yra toksai maišelis, krepšelis, nežinau, iš kokios jis medžiagos, reiks pasižiūrėti aprašymę. Aš jau matau, kad jis yra suplyšęs, va. Čia gal numatosi, kad suplyšęs, tai tikriausiai aš jo pati tikrai nepanaudosiu, bet galbūt kas nors norėsite, panaudosite kažkaip, susisiūsite ar kažkaip kitaip naudosite. Tai va, toksai va. Taip, čia yra irgi krepšelis. Taip išsilanko su rankinėlė. Nu, dar jį reikėtų paformuoti iš tikrųjų, bet gal ir visai nieko. Nu, čia toks vat turi kažkokias vielas, kad tvirtesnis būtų. Nu, ir čia pridėjus kažkokių tai daiktų, jis tikrai bus tvirtesnis ir šiaip visai gražiai atrodo. Aš kiek pamenu, ten buvo įvairių raštų, nu čia aišku siūlus reikia apsikarpyti.
Bet šiaip, nu, irgi sakyčiau, kaip už tokią kainą, tai gal ir visai nieko. Čia turėjo būti tipo veidrodis, toksai kaip debesėlis veidrodinis, ten vaikų kambariui pasikabinti ant sienos. Bet, nu, kokybė, tai tikrai šito yra tragiška, jis yra visas pasibraižęs. Matosi, kad su kažkuo, gal tikriausiai su lazeriu išpjautas ir matosi tokie pajuodę dalykai, tai aš tokio dalyko nepirkčiau antrą kartą ir nerekomenduočiau. Vėliau parodysiu iš arčiau. Čia yra pagalvėlės užvalkalas. Nu, aišku, reikia išsilyginti su užtrauktuku. Nu, normalus visai tas užvalkalas, tokia va žydra spalva. Šitą visai užskaitau dalyką. Dar vienas pagalvėlės užvalkalas. Ale atogražų tropikų raštai. Va, atrodo taip. Nu, iš arti matos, kad čia yra spausdintas dalykas. Bet šiaip labai švelni, maloni medžiaga, aišku, sintetinė. Irgi su užtrauktuku. Nu, sakyčiau visai nieko. Jis tokia truputį purvina, turi taškiukų. Bet galbūt išplovus jie dings ir tikrai iš toliau žiūrint atrodo visai kokybiškas gaminys. Tai šitą pagalvėlę su žvalkala irgi visai užskaitau. Čia yra dar viena dėžutė. Šiaip pasirinkimo, ką užsisakyti iki 2 eurų, nelabai didelė yra. Čia jau tokia labai skandinaviško stiliaus, labai populiaraus rašto su raidėm, kartoninė. Čia galima ir gėlę įsidėti, ir kažkokius daiktus laikyti. Tai šitas pirkinys man patinka. Kaip iki 2 eurų, tai aš esu visai patenkinta. Čia bus kažkoks plakatas, jau nebeatsimenu koks. Supakuota visai tvirtai, sakyčiau, kad nesusilankstytų. Na va, žiūrim. Taip, čia yra Einšteino plakatas. Va štai toks. Aišku, jį reikia kažkaip išlyginti, padėti sunkių daiktų ar vieną pusę susukti, bet kokybė, sakyčiau, visai nebloga, atrodo kaip iš kažkokio tai eco paper ar kažkas tokio, tai šitas pirkinys irgi visai nieko. Na, o šitas plakatas, kaip matote, atėjo sulankstytas. Labai neapgalvotas įpakavimas, todėl aš jau iš karto jį, manau, pasiryžusi būsiu mesti lauk, nes, nu, kam tokio sulankstyto reikia. Tai labai gaila, kad jis atėjo sulankstytas, nes čia yra gražus pasaulio vintažinis žemėlapis. Žiauri gražus žemėlapis, bet jisai suglamžytas. Aš nežinau, gal jį galim kažkaip išsitiesint. Man pačiai jo nereikia, bet žinokit, tikrai aš kažkam galiu jį atiduoti, jeigu norit. Gal jūs kažkaip išsitiesinsit, nes šiaip tikrai kokybė yra jo gera. Ir labai gražus žemėlapis vintažinis. Jo, tai va. Tai gerai, dabar aš parodysiu jums kiekvieną daiktą iš arčiau, kad parodyčiau kokybę. Tai tuoj viską čia susidedu ir grįžtu. Na ką, tai pradedam nuo to dramblio pakabos. Tai vat, čia va matosi, kad yra, oi, va,
subraižyta. Ir šitas dramblys kainavo 1,73 €. Šitos lav raidės, kaip matote, va visai kokybiškos. Kainavo 1,43 €. Čia yra vintažinis remelis. Va, galima išsitraukti, sidėti, va, iš abiejų pusių. Va, paverčiau ir galima lengvai pasikeisti. Ir kainavo jisai 1,60 €. Šitas pirkinių krepšelį, ne pirkinių, tiesiog krepšelis, maišelis kainavo 1,71 €. Ir jisai būtų žiauriai fainas, atrodo kaip oda, bet čia tikrai nėra oda. Bet, kaip ir sakiau, jis yra paplyšęs, va, štai čia. Tai jeigu kas esat darbščių rankų būrelis, mokat siūti, galit susisiūti, tai aš jums mielai šitą maišiuką padovanosiu. Šitas krepšelis kainavo 1,73 €. Labai toks skandinaviškų raštų. Dar labai toksai klyrum klerum, kaip aš sakau. Nelaiko savo formos, bet tikrai kažką sudėjusi jį, viskas su juo yra gerai. Šitas aleveidrodinis debesiukas kainavo 1,61 €. Ir čia dabar mane matysit, bet žodžiu, kaip matot, jis yra visas susibraižęs. Ir va čia va visur yra tokie išdegę kraštai. Atrodo tikrai nekokybiškai. Iš tolo gal atrodo ir kitai, bet jeigu kas nors nori, tai kažkur panaudosit irgi galiu atiduoti, arba aš jį metu lauk. Šitas pagalvėlės užvalkalas kainavo 1,71 €. Tokia medžiaga ganėtinai dirbtinė, kaip kažkokio tai pirkinių gal krepšelio. Ką žinau, toksai iš bedos, tasai užvalkalas, va yra toks užtrauktukas. Nežinau, kiek jis čia laikys, bet... Bet kaip už tokią kainą, tai nėra ko norėt. Šitas pagalvėlės užvalkalas 1,37 €, tai dar mažiau už aną. Bet man jis yra malonesnis. Tokia va, slidi, švelni, žvilganti medžiaga. Irgi va, yra užtrauktukas. Ir čia vat yra tokių vadėmelių, bet galbūt išskalbus jų ir nebeliks. Čia yra brangiausia prekė, 1,79 €. Tai yra šitas maišeliukas, krepšeliukas. Aš jo jum nedovanosiu, nes noriu jį pati savo pasilikti. Šitas plakatas kainavo 1,13 €. Tikrai yra ganėtinai kokybiškas, tik tai jį reikia išsitiesinti, viskas su juo yra gerai, galim kabinti laisvai ant sienos. Na, šitas plakatas, šio man labiausiai gaila, kad jis toks pasiglamžęs atėjo, aš nežinau, ką su juo daryti, bet tikrai labai labai gražus, toks vintažinis pasaulio žemėlapis, tai... Man jo irgi nereikia, jeigu kas nors norit, aš jums tikrai galiu jį padovanoti. Tai va, visas prekes apžiūrėjau ir žodžiu išvada galėčiau pasakyti tokią, kad kaip iki 1,80 €, beveik visos prekes yra tikrai ganėtinai geros, kokybiškos palyginus su kaina. Man labiausiai patiko šitas krepšelis, tai aš jo jums neduosiu, šį savo pasiliksiu. O visą kitą, ką aš jums parodžiau, aš galiu jums laisvai padovanoti. Galite man rašyti dėl vieno daikto, dėl kelių, dėl visų, jeigu norit. Žodžiu, kas pirmesnis, tas gudresnis. Sudedu visų prekių, kurias pirkau, linkus į... aprašymo laukelį žemiau po video, tai galėsite iškart nueiti, užsisakyti, jeigu norėsit. Čia tikrai nėra reklaminis video, kaip aš sakiau, čia tiesiog eksperimentiniais tikslais, pati mokėjau ir, kaip sakant, į orą tos pinigus išleidau, bet man tiesiog buvo labai labai įdomu. Tai va, jeigu kas nors patys kažką užsisakinėjote iš AliExpresso, tokio, nu, nebrangaus. Nu, arba galite ir apie brangų parašyti, gal, tarkim, nebuvo verta kainos.
Tai parašykite komentaruose, galite dėti nuorodą, man labai įdomu, ką jūs nusipirkot, ar ką gavot, ar patenkinti kokybę, nes aš tai esu kelis daiktus irgi namų dekorui pirkusi iš AliExpress, aišku, brangiau negu 2 eurai, tai tikrai nenusivyliau kokybę, kol kas man viskas tiko ir patiko. Tai tikiuosi, šitas video jums buvo įdomus, o jeigu jums patiko, tai žinoma, spauskite laiką, jeigu dar neprenumeruojate, tai prenumeruokite. Man bus didžiausia paskata kurti įdomius video apie namus ir interjerą toliau. Iki!